Renkuosi tai, kas patvirtinta mokslo. Renkuosi maisto papildą Pomite. Šiandien laidoje. Kodėl vieni susirga, o kiti ne? Kaip išvengti ligų komplikacijų? Kaip sustiprėti po vėžio gydymo? Iliuzionistas Arvidas Stonys apie savo patirtį kovoje su vėžiu. Kaip enzimų terapija padeda organizmui kovoti su ligomis, tame tarpe ir su onkologinėmis. Ilgametis Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės gydytojas Vytenis Trumpickas fermentų terapiją taiko ne tik sportininkams, bet ir kitiems patyrusiems įvairias traumas žmonėms. Patyrus traumą tiek ir sportininkui, tiek ir paprastam žmogui pagrindinis tikslas tai gražinti į buvusį aktyvumo lygį, kad įsigydytų ir neliktų, kuo mažiau liktų tų pasekmių. Aišku, profesionaliems sportininkams viskas vyksta daug greičiau. Jų ir pati fizinė būklė, ir kondicija, ir kraujotaka, ir jų darbas toks yra žaisti, gauti pinigus, sportuoti, tai juos vis tiek skiria daugiau laiko, daugiau gali skirti laiko, daugiau procedūrų atliekama, jos yra agresyvesnės daug ir pasitelkiame daug metodų, tų metodų yra daug, pradedant nuo, aš kaip reabilitacijos gydytojas, tai labiausiai taikom tas fizioterapinės procedūras, gydymą judesių, kineziterapiją. Pats geriausias vaistas yra ledas. Ypač ūmių traumų metu daug šaldoma yra, minimali kompresija būna į audinius, kad kuo mažiau ištintų. Aišku, neapsieinam ir be cheminių preparatų, be vaistų. Stengiamės atsirinkti kuo natūralesnius. Pasaulyje dabar labai paplitę yra fermentų terapijos, kur eilę metų taikant juos rezultatai yra tikrai labai geri. Ne tik tai sportininkų, ne tik tai traumų atveju, tiek ir imuniniai sistemai gerint, tiek ir onkologiniam ligoniam. Tai labai daug taikome, paskutiniu metu tikrai yra taikoma netgi profilaktikai nuo didelių perkrūvų, kad žuvusias ląsteles kuo greičiau atstatytų, kuo atsistatytų po krūvių, lygiai taip pat ir reabilitacijos procese, kad greičiau įvyktų tie procesai, ypač profesionaliam sporte, tai kada mums reikia greičio. Tai mes pasitelkiam visas įmanomas priemonės. Vienas iš moderniausių šiuolaikinių traumų gydymo būdų – enzimų terapija, kurios esmė tikslingai sudarytų hidrolizinių enzimų derinių vartojimas gydymo tikslais. Fermentų terapija šiuo atveju taikoma visų pirma todėl, kad tai veikia į fibrino formavimą, tai yra tai, kaip kraujas kreša ir panašiai. Ir per tą sistemą visos kraujosruvos ženkliai greičiau įsivaikščio. Tai kitaip tariant, ypatingai sporte yra keletas 2016 metų studijų, kurios darytos prie ekscentrinio krūvio, kitaip tariant poveikio, kada buvo mikrotraumuojamas audinys. Tai kitaip tariant, tiek skausmo poveikį, tiek skausmo pojūtis, tiek, vadinkim, gyjimas, tiek po to intensyvaus krūvio atsistatymas vyko ženkliai greičiau. Tai ypatingai kontaktinės sporto šakos, vokiškai kalbančiose šalyse, tą taiko labai senai, nes patys sportininkai jaučia, kad gyjimas yra ženkliai greitesnis. Vienareikšmiškai čia mes negalim išskirti, kad sportininkas yra kitoks žmogus, negu sakysim, paprastas žmogus. Tai bet kuriuo atveju eina kalba, kad kaip profilaktinė priemonė, įvykus kažkokiai traumai, tai gali būti poranka ir puikiai taikoma, nes iš kitos pusės įvertinkim, kad netgi jeigu reikėtų cheminių uždegimą slopinančių vaistų, tai puikiai derinasi kartu. Taip tariant, nėra kažkokio tai antagonistinio poveikio ir tas taipogi turi didžiulį privalumą. Po trumpos pertraukos, kaip enzimų terapija padeda organizmui kovoti su ligomis, tame tarpe ir su onkologinėmis. Gyvenimas susirgus vėžiu ir patarimai, kaip nesusirgti. Iliuzionistas Arvidas Stonys prabils apie savo patirtį kovoje su vėžiu.
Toliau laidoje. Kaip enzimų terapija padeda organizmui kovoti su ligomis, tame tarpe ir su onkologinėmis. Gyvenimas susirgus vėžiu ir patarimai, kaip nesusirgti. Iliuzionistas Arvydas Stonys prabils apie savo patirtį kovoje su vėžiu. Sportininkams, profesionalams enzimų terapijos preparatai yra itin naudingi ir reikalingi. Jie yra būtini ir nepakeičiami. Be jų sporto medikai neįsivaizduoja savo darbo. Tačiau juos galima rekomenduoti ir visiems kitiems žmonėms, kurie sveiksta po traumų operacijų. Enzimai veikia šiuo atveju, tai jie suvirškina visas tas negyvasias uždegiminės ląsteles, mažina edemą. Mažindami edemą mes galime automatiškai skirti didesnį krūvį, atstatinėti judesių amplitudės ir pamažu natūraliu būdu, nestabdydami natūralių gyjimo reakcijų, mažinti tą patį uždegimą. Visos tos reakcijos yra uždegiminių lastelių šalinimas, greitesnė jų rezorpcija, kraujagyslių senelių pralaidumo didimas, ką enzimai atlieka, tai natūraliai mažina ir tą uždegimą. Kai uždegimas išnyksta, išnyksta skausmas, išnyksta edemos ir žmogus grįžta į tą buvusį fizinio aktyvumo lygį. Trauma tai sukelia uždegiminį procesą. Atsiranda ir kraujosruvos, atsiranda patinimas, skausmas. Tai vartojant sisteminius fermentus, uždegimo reakcija ramesnė. Reiškia, patinimas greičiau praeina, kraujosruvos, kadangi turi sisteminiai fermentai fibrinolizinį poveikį, greičiau išsiskirsto, sunaikinti baltymai, kurie dažniausiai kaupiasi tarp ląstelių, tam vadinamam intersticinėme audinyje, taip pat jie greičiau pašalinami, reiškia, pabrinkimai, skausmas, patinimas, kraujosruvos, greičiau tie reiškiniai, tie simptomai pasibaigia. Ir aišku, ramiai uždegimas prislopinamas, liga pasibaigia arba traumos, po trauminis laikotarpis sėkmingesnis, nes greičiau pasveikstama. Fermentai reguliuoja beveik visus gyvybės procesus ir yra reikšmingi imuninės sistemos veiklai. Jei tokių fermentų susidaro nepakankamai arba jie yra neaktyvus, sportuojantį žmogų pradeda varginti lėtinis nuovargis, atsiranda įvairių sunkių sveikatos sutrikimų, susilpnėja imunitetas, galima susirgti netgi lėtinėmis ligomis. Jeigu iki galo neišgydom tam tikrų traumų, sutrinka tam tikra funkcija, keičiasi žmogaus biomechanika, nuo tam tikrų sąnarių sustingimo, nuo judesio amplitudės pasikeitimo, persikrauna kitos visai vietos organizmo, apsikrauna tiek kiti sąnariai, kurie pervargsta, atsiranda kompensacijos, pasikeičia raumenų išsivystymai tam skirtingose pusėse su ilgalaikiu ir atsiranda didesnės komplikacijos ir gretutinės lygos. Benzimų gyvybiškai svarbus procesai nevyktų arba vyktų labai lietai ir mes paprasčiausiai negyventume. Kiekvieną sekundę mūsų organizme vyksta gyvybiškai svarbus procesai, kuriuos tūkstančius kartų paspartina būtent enzimai. Žmonės gimsta turėdami organizme tam tikrą enzimų kiekį. Anksčiau buvo manoma, kad organizmas pakankamai pasigamina enzimų pats. Tačiau šiandien jau žinoma, kad valgant mažai žalio maisto, daug termiškai apdoroto, enzimų gamyba senka. Be to visos lygos, o ypač onkologinės, taip pat slopina enzimų gamybą. O ir lygos metu jų atsargos naudojamos yra sparčiau. Taigi, sergančio žmogaus organizmas ir imuninė sistema silpsta, todėl ne visuomet pakanka tik pakeisti mitybą, įvedant daugiau žalumynų, vaisių, daržovių, kad enzimų gamyba suaktyvėtų ir jų atsargos pasipildytų. Deja, po traumų, kad žmogus gautų reikiamą fermentų kiekį, jis turėtų per labai trumpą laiką suvalgyti 100 kg vaisių ir daržovių. Sisteminių fermentų sudėtyje yra du augalinės kilmės fermentai. Tai yra bromelainas, kurį mes galime aptikti ananasų stiebuose, vaisiuose, papainas kaupiamas yra papajų vaisiuose. Tačiau yra įdomi tokia palyginamoji detalė, kad vienoje tabletėje sisteminių fermentų yra tiek šitų aktyvių papaino ir bromelaino, kad mums, pavyzdžiui, reiktų suvalgyti 3,5 kg ananasų, norint gauti vienos tabletės fermentų kiekį, koncentraciją. Taigi, kartais, kada sakom, kad naudinga valgyti vaisius, tikra tiesa, gaunam ten ir kitų medžiagų, bet sisteminių fermentų vis tik vartojimas yra tų standartizuotų, paskaičiuotų pagal savo aktyvumą, pagal
norimus rezultatus gaunamus, yra tam tikra koncentracija, kuri yra specialių technologijų pagalba išgaunama ir, aišku, yra tiksli ir veikli. Pastaruoju metu enzimų terapija labai plačiai naudojama ne tik sporto medicinoje, kurie itin dažnos ūmios ar lėtinės traumos bei perkrovos sindromai. O pasveikti reikia labai greitai. Pastebėta, kad ji labai padeda gydant ir nesportininkus. Vaistai, kurių sudėti įeina tokie fermentai kaip tripsinas, papainas, chemotripsinas, bromelainas ir kiti dažnai vartojami kaip papildoma terapija šalia paskirto gydymo. 100% nuo vėžio ar kitų lėtinių ligų negali apsaugoti jokie produktai. Tačiau yra produktų, kuriuos įtraukus į reguliarų mitybos planą, galima sumažinti vėžio atsiradimo riziką. Mūsų organizmo kovai su uždegimais ir infekcijomis reikia labai daug įvairių medžiagų. Didelės jų dalies mūsų organizmas negamina, jie gaunami tik su maistu. Organizmo gynybinės reakcijas galima be abejo stiprinti ir naudodami sveiką maistą, atsisakydami rūkymo, nes rūkymas yra vienas iš faktorių, kuris skatina ligos sunkesnę formą, dažniau ligoniai serga sunkesnę formą. Bet yra be to dar įvairios biologiškai aktyvios medžiagos, įvairūs imunomoduliatoriai, kurie irgi gali veikti į įgimtą imunitetą. Ir iš šitų, aš tai pažymėčiau, jų yra labai daug, bet aš dabartinį metu pažymėčiau tas medžiagas, kurios yra ant bangos ir jos yra vartojamos dažnai, tai beta-gliukanų preparatai, kurie išskirti iš kepimo mielių, iš mielių grybelio, taip pat ląstelės membranos ir taip pat polifenoliai, kurie kovoja su oksidaciniu stresu, naikina laisvuosius radikalus ir jie taip pat irgi yra labai naudingi būtų stiprinant įgimtą imunitetą ir pasirengiant kovai su koronavirusu ir tiesiog galėtų gerokai padėti mums nesusirgti, arba bent jau jeigu susirgus, tai sirgti lengva forma. Neveltui mokslininkai ir gydytojai nuolat kalba apie vaisių ir daržovių vartojimo būtinybę, nes tik juose yra polifenolių. Polifenoliai tai augaliniai junginiai, kurie saugo nuo uždegimų, vėžio, diabeto, artrito, širdies kraujagyslių ligų ar infekcijų. Jeigu ilgus metus vartojame daug polifenolių turinčių produktų, tai jie mums padeda sukurti organizme sveikuosius antioksidantus ir turi tiesioginį vėžį slopinantį poveikį. Antioksidacinis polifenolių poveikis yra tik vienas iš daugelio jų veikimo mechanizmų, priešingai negu tiesioginių antioksidantų, tokių kaip vitaminai A ir E, kuriuos reikia labai atsargiai vartoti, nes dėl jų gali sumažėti antioksidacinis lygis, o mums jį reikia palaikyti reikiamame lygyje. Polifenoliai iš tikrųjų nebaubas, tai yra labai labai mūsų organizmui reikalingos, naudingos, biologiškai aktyvios medžiagos. Tai yra medžiagos, kurios kažkiek yra panašios į vitaminus, bet tai yra ne vitaminai. Tai yra, na, sakysim, arčiau vitaminų, tai reiškia tokios medžiagos, jos biologiškai aktyvios, bet jos nėra labai stabilios. Ir už tai valgydami, pavyzdžiui, termiškai apdorotą maistą, ar, sakysim, ilgiau pastovėjusi, palaikytą maistą, mes ne visada gauname tų medžiagų, kurių mes galime gauti valgydami šviežią maistą. Kadangi tai yra nestabilios medžiagos, pagrindinis polifenolių, na, toks išskirtinis bruožas, dėl ko mes juos vertiname, tai yra jų antioksidacinis poveikis. Reiškia, polifenolius mes priskiriame antioksidatoriams. Tai medžiagos, kurios, na, galima sakyti, natūrali mūsų organizmo apsauga nuo oksidacinio proceso. O ką tas reiškia? Tai reiškia, kad kai organizme vyksta oksidacija, faktiškai tada vyksta organizmo senėjimas. Tie polifenoliai, jie gali stabdyti tą oksidacijos procesą. Bet būtent polifenoliai, saugodami nuo žalojančio laisvųjų radikalų poveikio, gali padėti
na, išvengti to greito senėjimo proceso, aišku, nesustabdys visiškai, kad, sakysim, sustos ir vienu žodžiu viskas, taip ne, bet tikrai galima labai labai sulėtinti tą procesą, sulėtinti lėtinių neinfekcinių lygų plitimą, taip, sulėtinti, na, ir, sakysim, kitus degeneracinius pokyčius, kurie gali vykti žmogaus organizme, tai, na, vat būtent dėl tų antioksidacinių poveikių pasižyminčių medžiagų. Polifenoliai turi labai platų veikimo spektrą. Jie padeda įveikti iš aplinkos ar su maistu patekusius kancerogenus, neutralizuoti laisvuosius radikalus, slopinti uždegiminius procesus ir stimuliuoti imuninę sistemą. Gali slopinti vėžinių ląstelių proliferaciją ir skatinti jų apoptozę, padėti palaikyti normalų kraujo spaudimą ar cukraus lygį kraujyje. Polifenolis mes anksčiau pakankamai gaudavom su maistu. Tai polifenolių yra įvairiuose daržovėse, vaisiuose, citrinose, brokoliuose, taip pat alyvogėse, alyvogių aliejus turi labai daug polifenolių. Ir be abejo, mes šitų visų medžiagų naudojam per mažai, bet ir dabartinės daržovės, jos auginamos jau pramoniniu būdu, ir juose jau nėra tiek daug polifenolių, kiek būdavo anksčiau, sakysim, prieš 50 ar 100 metų. Polifenoliai, jie naikina laisvuosius radikalus. Laisvieji radikalai susidaro medžiagų apykaitos procesų ląstelėje metu. Ir jeigu jų yra per daug tų laisvųjų radikalų, tai jie bombarduoja chromosomas ląstelės branduolio. Ir tada gali atsirasti iškirpimai genetiniai informacijoje ir tokiu būdu gali susidaryti nekontroliuojamas ląstelių, navikinių ląstelių augimas, kas veda prie vėžinių susirgimų. Taip pat tai gali skatinti ir aterosklerozę. Tai viena iš teigiamų polifenolių poveikio pavyzdžių tai yra tai, kad polifenoliai mažina uždegimą. Mažina uždegimą, lėtinį sisteminį ir taip pat, na, sakysim, kovoja su oksidaciniu stresu. Oksidacinis stresas trumpina gyvenimą ir jeigu mes pakankamai polifenolį naudosime, tai mes galim prailginti gyvenimą 30%. Polifenoliai jie mažina sisteminį uždegimą, kuris, kaip rodo laboratoriniai tyrimai, yra konstatuojamas beveik 90% vakarų civilizacijos žmonių kraujoje. Garsus iliuzionistas Arvydas Stonys prieš beveik 4 metus, sužinojęs, kad serga prostatos vėžiu, nepasimetė. Arvydas ėmė ieškoti jam tinkamiausių gydymo būdų – be operacijos, chemoterapijos ar spindulinės terapijos. Jis susipažino su žymiu profesoriumi iš Didžiosios Britanijos Robertu Thomu, kuris turi daugiau nei 30 metų onkologinių ligų gydymo patirtį. Profesorius skaitė paskaitą Lietuvos Respublikos Seime. Aš patekau į tą paskaitą ir koridoriuje susipažinau su juo. Iš pradžių jis galvojo, kad aš juokauju, kai pasakiau, kad esu iliuzionistas. Paskui po keletos sakinių jis supratau, tai tikrai iliuzionistas. Va, ir mes pradėjom bendrauti su juo. Jis mane pasikvietė pas save į namus į Londoną. Aš svečiavausi Londone. Atsivežiau visus savo tyrimų rezultatus. Mes visą dieną tenai bendravom, buvau klinikoje pas jį, jis peržiūrėjo mano tyrimo rezultatus ir pasakė, kad čia per daug pergyventi nelabai reikėtų, ko gero. Susakė visus tuos dalykus, kuriuos jo manimu reikėtų taikyti man ir aš nuo sekančios dienos tai pradėjau daryti. Tai va taip ir susipažinom, aš sužinojau apie tą preparatą, kurį sukūrė, kurį jis vadovavo Kembridžo mokslininkų komandai. Profesorius Robertas Thomas vadovavo Jungtinės karalystės nacionalinio vėžio tyrimo tinklo tyrimams, kuriuose pirmą kartą pasaulyje buvo įrodytas polifenolių gausaus granatų, brokolių, dažinių ciberžolių ir žaliosios arbatos augalinio preparato prieš vėžinis poveikis. Jungtinėje karalystėje buvo atlikta 6 mėnesių trukmės tyrimas, kurio metu buvo tyrima, kaip polifenolių gausus augalai, ciberžolės, brokoliai, granatai ir žalioji arbata vartojami kartu veikia mūsų organizmą. Mes įsitikinome, kad žmogus kuo daugiau turi vartoti tokių produktų, neapsiriboti tik vieno ar dviejų produktų vartojimo. Tik vartojant komplekso tokių produktų galima pasiekti galingą sinergetinį poveikį.
Profesoriaus Roberto Thomo atliekamų tyrimų rezultatus aukštai įvertino Vilniaus universiteto santaros klinikų generalinis direktorius profesorius Feliksas Jankevičius. Jungtinės karalystės onkologas konsultantas, žymus profesorius, Kembridžo universiteto profesorius Robertas Thomas yra aukščiausios rūšės specialistas sveikos gyvensinos kovoje su onkologinėm ligom, su vėžiu ir reikės abejoti su kitom ligom taip pat. Reikalas tas, kad kuo daugiau mes gilinomės į molekulinę biologiją, į genetiką, mes vis daugiau sužinom paprastų tiesų ir tos tiesos sako, kad sveika gyvensina gali padėti mums išvengti net 50% visų onkologinių ligų. Tai to šiandien žinojimo neužtenka, mes turim aktyviai veikti tą linkmę ir laikytis šitų pagrindinių sveikos gyvensinės principų. Nacionalinio vėžio instituto fitoterapeutas Juozas Ruolė taip pat siūlo vartoti granatų, brokolių, dažinių, ciberžolių ir žaliosios arbatos augalinius preparatus, be to keisti ir mitybos įpročius. Per daugelį metų džiaugiuosi, kad patikėjo žmonės fitoterapiniais preparatais. Tad moterys, patikėkit, polifenoliai, kurie yra brokolyje, kurkumyne, ciberžolėje, ne tik moterim padeda apsisaugot nuo naviko klestėjimo, bet ir vyrams. Gerbiami vyrai, jūs už galvų susiemat sužinoję, kad prostatoje jūsų jau įsiveisė navikas, kad prostatos kapsulė perėjo už ribų. Nepersigaskit, bet vartokit pagal gydytojų rekomendacijas ir neignoruokit gydytojų. Toks jau gyvenimas atėjo, kad tablečių pavidalų reikia daržovės vartot. Arvydas Stonys jau trejus metus vadovaujasi profesoriaus Roberto Thomo metodika. Konsultuojasi su Lietuvos medikais, todėl gali džiaugtis sėkmingais rezultatais kovoje su prostatos vėžiu. Aš atsisakiau radikalaus gydymo, tradicinio gydymo. Pasiieškau šiek tiek informacijos, pradėjau domėtis, sužinojau, kad tai labai retais atvejais yra greitai progresuojanti liga. Dažniausiai tai yra lėta liga. Ja turi arba turės kas antras planetos vyras per savo gyvenimą susidurs su onkologinė problema. Ir kažkaip manęs tas neišgazdino labai smarkiai. Pradėjau ieškoti informacijos, pasižiūrėjau vienur kitur mokslinius darbus, skaičiau atliktus, internete ieškojausi ir supratau, kad nėra kur skubėti. Niekada nesakau, kad niekada nereikės imtis to, bet kol kas to tikrai nereikia. Na, o pasikeitimai gyvenime, be jokios abejonės, jie įvyko. Pirmas didžiausias, ko gero, pasikeitimas, kurį sunkiausia žmogui yra padaryti, tai yra pakeisti tai, kas tenai darosi. Mąstymą ir požiūrį į daugelį dalykų, tapti pozityvesniu, nors šiaip visą gyvenimą skaičiau save, laikiau pozityvi žmogom, peržiūrėjau savo mintis ir išsivaliau, išsigryninau, iš tikrųjų pradėjau džiaugtis gyvenimu, išmokau džiaugtis gyvenimu kiekvieną dieną, kiekvienu rytu. Antras pokytis buvo mitybos pokyčiai, išmečiau raudoną mėsą, praktiškai visai išmečiau, pusę metų gyvenau kaip veganas, nevalgiau visiškai jokio gyvulinio maisto, tik tai augalinis. Po pusmečio, karts nuo karto, bet jeigu būna mėsa, tai jokių būdų ne raudona mėsa, o paukštiena. Ir tai būna tikrai labai retai. Kartais retkarčiai žuvis. Na, mano racionas 95% susideda iš augalinio maisto. Išmečiau cukrų, eliminavau visiškai iš savo mitybos cukrų. Kiek tai yra įmanoma? Be jokios abejonės šiais laikais, 21 amžiuje, maitintis taip, kad cukraus visai nebūtų, ko gero neįmanoma, visas perdirbtas maistas praktiškai yra perkrautas cukrumi. Bet aš visada jau pirkdamas žiūriu, kas yra sudėti, kiek yra cukraus, jeigu koks nors, tarkim, netgi anksčiau pirkdavom pomidorų padažą, visą laiką žiūrėdavau, jeigu ten daugiau negu 3 gramai šimte, tai net atsisakydavau, dabar verdamės patys pomidorų padažą. Sportas atėjo į mano gyvenimą. Visą laiką juokaudamas sakydavau ir sakau, kad iki diagnozės, jeigu būtų buvusios tinginių olimpinės varžybos, tai aš tikrai jas būčiau laimėjęs. Aš buvau visiškas tinginys. Nejudrus, sėdintis, vengiantis, judėti. Dabar lakstau, perlipau per šitą nemalonų dalyką, nes fizinis nuovargis visą laiką keldavo diskomfortą. Vis tiek tarpas mano yra daugiau intelektualus, o ne fizinis.
Va, perlipau per tai, pradėjau sportuoti, viskas gerai, pasirodo, galima priprasti. Dar vienas dalykas, kad labai smarkiai apribojau alkoholio naudojimą. Negaliu pasakyti, kad esu abstinentas ir nelašo niekada, bet tai tiesiog tapo visai beveik nebereikalingai. Retkarčiais, kartais, taurė raudono sauso vyno galbūt, bet tai yra labai retai. Ir paskutinis dalykas, kuris man padėjo sveikti, tai aš atradau Didžiosios Britanijos Cambridge'o mokslininkų sukurtą preparatą, kurį galima įsigyti ir Lietuvoje iš 4 maistinių produktų, tai yra ciberžolė, žalia arbata, granatai ir brokoliai. Prieš 3 metus mano priimtas sprendimas nevartoti nieko, kas neturi medicininių tyrimų, duoda rezultatus. Tai buvo vienas iš mano, ko gero, pačių teisingiausių priimtų sprendimų. Koks preparatas padėjo iliuzionistui Arvidui Stoniui ir kitiems Lietuvos pacientams kovoje su vėžiu, sužinosite po trumpos pertraukos. Receptinis vaistas Flogenzim tai įvairių fermentų ir flavonoido pasižyminčio uždegimą slopinančiomis bei imuninę sistemą veikiančiomis savybėmis derinys. Flogenzim vartojamas sumušimo, patempimo, išnirimo ar sporto traumos sukelto patinimo gydymui. Į preparato sudėtį įeina bromelainas, tripsinas, rutozido trihidratas. Visada vartokite šį vaistą tiksliai, kaip nurodė gydytojas arba vaistininkas. Ir jeigu dar kyla abejonių, taip pat reikėtų kreiptis į gydytoją arba vaistininką. Nereceptinis vaistas Vobenzim yra tikslingai sudarytas natūralių fermentų ir augalinio vaisto rutozido rutino derinys. Vobenzim vartojamas pagalbiniam gydymui bukos traumos sukeltam pažeidimui, dėl kurio atsiranda audinių patinimas. Į Vobenzim sudėti įeina kasos milteliai, tripsinas, chemotripsinas, bromelainas, papainas, amilazė, lipazė ir rutozidas. Šį vaistą reikėtų vartoti, kaip aprašyta informacinėme lapelyje, arba kaip nurodė gydytojas arba vaistininkas. Mes su jumis atsisveikiname, o po trumpos pertraukos žiūrėkite sveikatos kodo televitriną, kurioje mes kalbėsime apie priemonės ir preparatus, kurie galėtų padėti imunitetui. Cambridge'o universiteto profesoriaus Roberto Thomo patarimai, kaip nesusirgti lėtinėmis ligomis. Renkuosi tai, kas patvirtinta mokslo. Renkuosi maisto papildą Pomite. Polifenolių trūkumas veikia svarbius biologinius mechanizmus. Tai silpna imunitetą, mažina atsparumą infekcijoms ir gali sukelti lėtinės su amžiumi susijusias ligas, įskaitant širdies ir kraujagyslių ligas, artritą, diabetą, Alzheimerio ligą, Parkinsono ligą bei akių ligas, kaip antai kataraktą ir sausąją geltonosios dėmės degeneraciją. Šiais laikais gauti reikiamą kiekį polifenolių su maistu beveik neįmanoma, tvirtina mokslininkai. Prieš 100 metų mes tikrai maitinomės visai kito maistu, tai buvo natūralus maistas, jis buvo gaunamas, kaip sakant, iš močiutės sodo, iš tikro maisto galimybės buvo ir tai buvo šviežias maistas, kuriame buvo visa tai, ko mums reikia. Dabartiniu metu mes naudojam perdirbtą maistą, rytin perdirbtą maistą arba pramoninių būdų apdorotą maistą ir tas maistas turi labai daug uždegiminių komponentų. Ir tame maiste labai trūksta polifenolių, prebiotinių skaidulų, omega-3, na, vitaminų taip pat trūksta ir taip pat, jau minėjau, polifenolių. Ypatingai mes šiuo metu gauname jų labai labai mažai, todėl taip daug padaugėjo lėtinių degeneracinių ligų ir diabeto, ir taip pat įvairios neurodegeneracinės ligos, demencija. Alzheimerio liga, taip pat, sakysim, net ir vėžiniai susirgymo, onkologinių ligų daugėja, vien tik tai dėl to, sakysim, viena iš priežasčių yra mūsų netinkama mityba ir taip pat, aišku, neįdrus gyvenimo būdas, bet jis yra antroje vietoje, bet pirmoje eilėje tai, kad su maistu mes per daug gauname tokių medžiagų, kuris sukelia lėtinį sisteminį organizmo uždegimą.
O tas lėtinis sisteminis organizmo uždegimas po 50 metų jis sukelia vieną ar kitą lėtinę degeneracinę ligą, kurių šiuo metu labai labai daug daugėja ir be abejo imunitetą silpnina. Garsus iliuzionistas Arvydas Stonys optimistiškai nusiteikęs pasakoja apie savo gyvensenos pokyčius ir polifenoliais papildytą mitybą. Kalba eina apie polifenolius. Polifenoliai tai yra tos fitocheminės medžiagos, kurios atsako už augalo kvapą, skonį ir aromatą. Jeigu pirktinis vaisius arba daržovė, pomidoras kaip pavyzdys, nekvepia pomidorų, greičiausiai ten polifenolių nėra. Rasim ko gero daugiau pesticidų ir herbicidų. Jeigu kvepia pomidorų, vadinasi polifenolių yra. Ir mokslininkai atliko išsamius tyrimus su daug maistinių augalinių produktų ir jie atrado 4, kuriuose polifenolių vienas dalykas yra daugiausiai, bet valgant juos atskirai mes tokio efekto neturėsim. Tie 4 produktai turi sinerginį poveikį. Būdami kartu, jie veikia organizmą kelis kartus stipriau, negu kad juos valgant atskirai. Be to, preparatas, apie kurį aš kalbu, jo kapsulė yra sudaryta, pagaminta iš medžiagos, kuri netirpsta skrandyje. Tai yra labai svarbu, kadangi mūsų skrandžio rūgštinė terpė, jinai sunaikina dalį visų mineralų, vitaminų, tų pačių polifenolių. Ir kapsulė iškeliauja į žarnyną, kur organizmas pasiima apie 97% visų veiksniųjų medžiagų. Tai yra suvalgyti tą vieną kapsulę, tai yra tas pats, kas suvalgyti pusę granato, gerą didžiulį brokolį, bet išsaugoti visas medžiagas. Didžiosios Britanijos Kembridžo universiteto profesorius Robertas Thomas visada pabrėžė didžiausią polifenolio naudą mūsų organizmui ir ne tik sergant vėžiu. Pavyzdžiui, jeigu kalbėsime apie ciberžolę, tai ji aktyviai dalyvauja uždegimo slopinimo procesuose ir veikia kaip probiotikas. Žaliojoje arbatoje esantis epigalokotechino galatas turi imuninę sistemą stimuliuojančių savybių. Brokolėse esantis sulforafanas stimuliuoja uždegimo mažėjimą. Granatai turi daug elago rūgšties, kuri taip reikalinga mūsų imunitetui. Tik vartodami kompleksą tokių produktų mes pasieksime galingą sinergetinį poveikį. Arvydas Stonys tapo maisto papildo pomitai didžiausių gerbėjų ir nebe pagrindo. Aš kišenėje visada turiu šitą preparatą ir būtent aš jį rekomenduoju. Dar sykį pasikartosiu, tai yra vienintelis rinkoje iš savigalbos priemonių turintis klinikinius tyrimus. Net 46% tyrime dalyvavusių žmonių buvo labai ryškus pagerėjimas. Tai yra įrodė ir buvo dvigubai aklas tyrimas atliktas. Viena grupė žmonių gavo placebo, o kita grupė vartojo pomitį. Ir rezultatai iš tikrųjų nustebino mokslininkus. Ta diena, kada sužinojau, kad greičiausiai sergu, tai būtent ir sužinojau dėl to, kad PSA buvo gerokai padidėjęs. Norma yra 3. Jeigu nuo 3 iki 4, kaip gydytojai sako, nereikia sukti savo galvos, nes tai yra krūva priežasčių, dėl ko gali šiek tiek šoktelėti. Virš 4 jau reikia susirūpinti. Ta diena aš sužinojau, kad mano PSA buvo 9. Ir tai buvo labai didelis skaičius. Nuo 9 gyvenseno, pakeitus gyvenseną ir naudojant pomitį preparatą, per 3 mėnesius aš nusimušiau PSA iki 4,23. Lietuvoje maisto papildas pomitai jau seniai žinomas ir vertinamas. Profesorius Feliksas Jankevičius pabrėžia maisto papildo pomitai efektyvumą. Šiandien mes turim visą eilę įrodymų, objektyvių įrodymų iš klinikinių tyrimų. Tai galiu kalbėti apie, pavyzdžiui, prostatos vėžį. Tai yra tas maisto papildas, kuris šiandien vadinasi pomitai, populiarus pakankamai Lietuvoje. Tai vienas iš tų retesnių papildų, su kuriais buvo atlikti labai rimti klinikiniai tyrimai, kurie aiškiai įrodė, kad jis yra naudingas ir turi poveikį, tai yra efektyvus, blokuojant prostatos ląstelių proliferaciją, taip pat mažinant prostatos specifinio antigeno koncentraciją kraujyje. Bet žinoma, kiekvieną kartą reikia pasiteirauti specialisto, tai yra savo gydytojų, urologų šiuo atveju, kiek laiko reikia naudoti preparatų, kada yra pats tinkamiausias laikas tą papildą naudoti. Tai nereceptinis vaistas, bet vis vien specialisto komentaras kiekvieną kartą būtų labai naudingas.
Pomite tai Jungtinės karalystės mokslininkų sukurtas brokolių, ciberžolių, granatų ir žaliosios arbatos derinys patalpintas į maisto papildo kapsulę. Pasaulyje pripažintas ir įvertintas antros fazės moksliniais klinikiniais tyrimais. Iš tikrųjų, mes naudodami tą preparatą polifenolių su vitaminais ir mineralais aprūpintumėm savo ląstelės statybinę medžiagą. Nes su maistu mes gaunam pakankamai kalorijų. Mes kalorijų gaunam gerai, daug. Tačiau mes negaunam tų medžiagų, statybinių medžiagų, kurios reikalingos mūsų ląstelės funkcionavimui. Taip, tam, kad palaikyti ląstelės sveikatą, tai mums būtina naudoti va šiuos preparatus. Aš tai asmeniškai pats naudoju ir dažniausiai savo artimiesiems, ar pažįstamiems, ar ligoniams, tai rekomenduoju visada. Fitoterapeutas Juozas Ruolė jau keletą metų rekomenduoja savo pacientams preparatą Pomite ir neabejoja jo poveikio rezultatais. Dar kartą grįžtų prie navikų, kurie yra pasvirus prostatoje. Per daugelį metų džiaugiuosi, kad patikėjo žmonės fitoterapiniais preparatais. Preparatas iš granatų, brokolių, žalios arbatos ne tik moterim padeda apsisaugot nuo naviko klestėjimo, bet ir vyrams. Kaip aš džiaugiausi, kad Lietuvoje atsirado Pomite, kai pradėjo PSA mažėti iš 8, 4 liko, iš 12, 6 liko ir tada drąsiai siūsdavau pas urologus, pas žmonės, kurie patys jau save prižiūri. Tad sėkmės jiems. Gerbiant savęs, vartojant preparatus, kurie yra vaistinėse. Išanalizavę įvairiose šalyse atliktas mokslinės studijas apie polifenolių ir kitų fitocheminių medžiagų savybes, mokslininkai pasirinko 4 tarpusavė gerai derančius ir polifenolių turinčius skirtingų rūšių augalus. Kad vienoje kapsulėje būtų įvairių unikaliomis savybėmis pasižyminčių polifenolių, ir visos medžiagos veiktų sinergiškai. Nauji tyrimai, kuriuos atlieka Jungtinės karalystės Kembridžo universiteto mokslininkai, rodo, kad maisto papildas Pomite gali efektyviai padėti daugeliu žmonių, ne tik vyrams, bet ir moterims. Mielos moterys, raumeningo, patraukiančio dėmesį ir sukeliančio įvairių fantazijų vyro išvaizda gali būti apgaulinga, ypač jei vyras papildomai vartoja aminorūgščių preparatus. Tokių vyrų potencija ir penio dydis gali sumažėti, įspėja profesorius, urologas, nefrologas Dainys Balys. Ateina pas mane jauni vaikinai, raumenys neblogi jų ir sako, man potencija dingo arba pablogėjo potencija. Sakau, lanko turbūt sporto klubą, žinoma, ir aš ten pompuoju raumenis. Dabargi mada sporto klubų pristatyta ir visi propaguoja, kad raumenys turi būti vyro, turi būti geri. Kad raumenys auktų, reikalingas testosteronas. Ir tas raumenys sugeria testosteroną, o tam, kam nu, mes vyrai esam skirti, ir nelieka. Ir va tokiems vyrams pablogėja. Ir lytinė potencija ir net libido pablogėjo. Ir dar blogiau, kai vyrai pompuodami raumenis dar baltyminius kokteilius naudoja. Geria amino rūgščių kokteilius, amino rūgštis geria, atrodo nekalti dalykai. O kai kuriuos radikalus iš tų amino rūgščių mūsų organizmas gaudamas pagamina anabolikus. Va dėl to auga raumenys ir slopina sėklidžių funkciją, kas blogiausia. Ir ateina vaikinai su tokiais raumenimis, o pasižiūriu sisiukas va toks. Ir skundžiasi pablogėjusi potencija. Testosterono trūkumas vyrams gali pasireikšti ne tik įvairiais simptomais, bet ir sukelti rimtas ligas. Pavyzdžiui, didėja rizika susirgti širdies ir kraujagyslių ligomis, mažėja jautrumas insulinui, kaulų masė, formuojasi osteoporozė, didėja kaulų lūžių rizika. Taip pat didesnė tikimybė susirgti depresija, ilgainiui susidurti su mąstymo, dėmesio ir atminties sutrikimais ar net impotencija. Testosteronas formuoja vyrą ir vyro išvaizdą. Ir vyro antrinius, taip vadinamus, lytinius požymius. Tai testosteronas labai svarbus. Ir testosteronas ne tik tai formuoja mus kaip vyrą,
mūsų kūną, kaip vyrišką formuoja, bet ir svarbus kitais požiūriais. Pirma, tai libido, lytinį potraukį formuoja testosteronas. Jau vyras, kuris nesidomi visiškai moterim, tai jau galima diagnozuoti, kad pas jį testosteronas turbūt mažas. Iš kaip su mane dažnai ateina pacientai, kurie sako, nu, jokio potraukio nėra. Man visiškai, aš esu visiškai indiferentiškas moterų atžvilgiu. Tai jau vienas iš požymių, kad testosterono gali trūkti. Antras tai toks požymis, tai lytinės potencijos, aišku, susilpnėjimas, pablogėja sperma. Ir dar labai svarbu pažymėti nuovargis. Jeigu jaunas vyras ateina ir sako, aš visą laiką jaučiuosi pavargęs. 20-30 metų vyras turi niekad nepavargti, o jau jis skundžiasi nuovargiu. Tai jau yra negerai. Jau aš tokiems vyrams patikrinu testosteroną. Ir kaip taisyklė aš randu sumažėjusį testosteroną. Specialistai taip pat primena, kad negalima pamiršti ir apie fizinių pratimų naudą vyriškai sveikatai. Iš tikrųjų yra tam tikrų pratimų, kurie pagelbsti tikrai stimuliuoti būtent jų asmeninę dalį. Bet šiandien mes jau labiau kalbame apie tam tikrų svorių, sunkesnių atkelimo, techninių elementų pagrindų. Ir būtent tam tikrų pratimų skirtą jausmeninį dalį stimuliavimą. Ir to pasakoje mes gauname tikrai daugiau testosterono įsiskiria būtent mūsų organizme ir tas libido, po kurio laiko turėtų tikrai pagerėti, jeigu tenai situacija yra prasta. Vyriško hormono kiekį padidinti galima vartojant įvairius papildus. Pastaruosiuose dažna sudedamoji dalis gulsčiųjų serenojų vaisių ekstraktai. Šiaurės Amerikos indėnai serenojų vaisius ir arbatą iš jų vartodavo įvairių lytinių organų ir šlapimo tokų problemoms spręsti. Taip pat buvo tikima, jog serenoja skatina spermos gamybą ir lytinį potraukį. Gulsčiosios serenojos tai arekinių šeimai priklausančios nedidelės palmės vėduokliškais lapais, augančios JAV, Pietų Europoje, Šiaurės Afrikoje, sunokusiuose šių palmių vaisiuose gausų biologiškai aktyvių medžiagų. Net 17 riebių rūgščių, fitosterolių, flavonoidų, rutino, kemferolio, kvercetino, taip pat taninų, aminų, polisacharidų, beta-karoteno ir mineralinių medžiagų. Manoma, kad šie nelabai malonaus skonio vaisiai tinkami yra prostatos ir reprodukciniai funkcijai palaikyti. Indėnai šviežius ir džiovintus gulsčių serenojų vaisius ar jų sultis vartojo nuo seno. 19 amžiuje toks vartojimas jau buvo aprašytas literatūroje, tačiau labiausiai produktai su gulsčiųjų serenojų vaisiais išpopuliarėjo 20 amžiuje ir nuo to laiko plačiai vartojami tiek Amerikoje, tiek Europoje. Kiti specialistai irgi sutinka, kad reikia vartoti augalinius preparatus, nes testosterono lygis vyro organizme labai svarbus. Jeigu gerai pasigilinsime šitą hormoną, jisai labai atsakingas už daug dalykų yra. Jis atsakingas už mūsų energiją, už mūsų bendrą savijautą, jis atsakingas ir už tą pačią libido funkciją, atsakingas už širdies, kraujagyslių veiklą. Ir bendrai atsakingas yra būtent už mūsų tą pačią sveikatą bendrinę prasme. Tai mes negalime būtent taip, jeigu yra blogai būtent su to testosteronu, jo taip paleisti ir ignoruoto fakto reikėtų iš tikrųjų pavartoti tam tikrų preparatų, tiesiog natūralių pagrindų, nes tuo atveju susitvarko daug bėdų. Maisto papildus gydytojai rekomenduoja vartoti įvairių grupių vyrams. Maisto papildus aš dažnai skiriu. Jeigu yra, sakykime, giminiai, galima atsekti, kad senelis turėjo problemų su prostata. Nu, ne prostatos vėžys, bet išvešėjimas, sakykime, hiperplazija. Tėvelis turi problemų. Tai aš sakau ir sūneliui, kad pas jūs irgi gali būti sulaukus tam tikro amžiaus. Tai vat, papildai šiuo atveju tikrai augalinės kilmės produktai įvairūs ir maisto papildai. Aš tokiems asmenims skiriu ir tikrai yra gerai. Dar aš skiriu, kai ateina vaikinas ir sako, žinai, aš pradėjau naktį kelti šlapintis. Žiūriu, kad mano srovė yra silpnesnė, kad man jaučiu, kad ir dienos metu mane dažniau kviečia į tualetą.
atrodo, kad ne viskas išteka ir aš duodu papildus. Reiškia, aš dažnai sakau, kam cheminiai vaistai tokiais atvejais ir papildai ir tikrai padeda. Dar aš skiriu papildus, jeigu yra, reiškia, kokie uždegimai, dažnai kankina prostatytai jaunus vaikinus. Po gydymo antibiotikais, vaistais, skiriu papildus reabilitacijai, kad prostata sustiprėtų po tokio gydymo. Ir tikrai yra gerai. Standartizuotas gulsčiųjų serenojų vaisių ekstraktas padeda palaikyti vyro reprodukcinę funkciją bei normalų šlapimo nutekėjimą. Golo tai efektyvus ir inovatyvus maisto papildas vyrams, kurio sudėtyje yra kvercetinas, lipoinė rūgštis, betasitosterolis ir gulsčiųjų serenojų vaisių ekstraktas. Gulsčiųjų serenojų vaisiai padeda palaikyti prostatos ir vyrų šlapimo organų fiziologinės funkcijas. Šiuo metu yra atlikta nemažai klinikinių tyrimų, kurių duomenys leidžia teikti, kad gulsčiųjų serenojų ekstraktai padeda palaikyti normalią prostatos, šlapimo ir reprodukcinę funkcijas. Jo sudėtyje esantis flavonoidas kvercetinas ir lipoinė rūgštis yra puikūs antioksidantai. Tyrimai parodė betasitosterolio teigiamą poveikį gerybinės prostatos hiperplazijos, įvertintos pagal tarptautinę prostatos simptomų skalę, simptomams ir ligos progresavimo fiziologiniams parametrams. Maisto papildas Golo prostatai pagamintas yra pagal unikalią trijų sluoksnių FASLO pasisavinimo technologiją. Maisto papildą Golo rekomenduojama suaugusiems gerti po vieną tabletę per dieną. Nereikėtų viršyti nustatytos rekomenduojamos dozės. Maisto papildas neturėtų būti vartojamas kaip maisto pakaitalas. Labai svarbi yra subalansuota mityba bei sveikas gyvenimo būdas.